Besileidžianti jame? Turi. Ką? Kaip, pažiūrėkite. Besileidžianti? Šiaip ne, tokį be pakylantį. Kaip griebė. Šitų gaila, man neturi daugiau. Brampų dar žiūrėjau. Bet tavo graiba, va, mažai. Parodyk. Spineriukai. Kurikeinas. Nu. Nu. Gerai, kaip yra, ne? Lydeka? Panašu. Kuros mūnės. Gaila bus, kad bus tik lydeka. Čiek, šonai. Aha. Ne, bus gerti aš. Arba aš elį. Ką, jis pildo, gal ir aš. Atgyla, žiūrėk. Jau daž tavo taip pasitraukė. Gal ir aš elį. Tam nebūt? Nebūna tau? Oho! Pasirodo, Marius moka gaudyti. Eik, tu savo koks didžiulis. Ant spinerio. Parodyk. Lepa. Opa. Dabar, kad nesuvinčiau. Pagaliau įkirtau iš penktą kibimą. Visko kimba. Šitie lampačiai. Amplito kimba? Nu, amplito eina. Išpratėjai. Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss. Sipping lean, big paper holding. Like a boss. You know we got it like that. Like a boss. Daily cool with the top jam. Like a boss. Labai dieną. Esam prie Balskų tvenkinio ir vienam iš klubo narių parodysiu, kaip susirišti tandem sistemą, su kuria gaudysi mešrys. Na, iš kurių, mėly žiūrovai. Tai va, kas yra tandemo sistema ir kaip aš ją rišu. Mums reikia chlorkarboninio valo, reikia kabliukų, reikia sektuko. Esmė yra pagrindas tandemo sistemos kas, kad yra dropshotinis kablys, tai yra dropshot sistema, ir apačioj tada mes dedam bet ką. Galva kablį, džigrigą, čeburašką, tokio rigą, ta prasme, mum jau čia pasirinkimas yra didelis ir pasirinksim, ta prasme, ant vandens, ant ko kips tą ir dėsim, bet vat, sistemos pagrindas yra toks. Kaip jis ryšasi? Perlenkiam fluorkarboninį valą ir ryšim Albraito mazgą. Esmė šito mazgo yra kokia. Kuo plonesnis pintas valas, tuo daugiau reikia apsukimų dėtuo. Kišam per kilputę ir visą valą sukam aplink fluorkarboninį valą. Tiesiog. Va taip.
Kuo plonesnis valas, pintas, tuo daugiau apsukimų. Rekomenduojamas mazgo apsukimų skaičius yra 7 į priekį, 3 atgal, bet aš, pavyzdžiui, kadangi čia yra 0,5 pagal Japono storį spintuko, tai aš rišu maždaug 10 į priekį. Tada čia pasiėmam, grįžtam 3 kokius atgal ir per tą pačią kilpą perkišam vieną kartą. Antrą kartą ir trečią kartą. Čia šita pabaiga yra jau paturbinimas, dagalvotas mūsų pačių. Viską pasielinam ir žiūrėkite ir užtraukim. Gražiai susitrauks. Štai turi mazgą. Fluorkarbonas su pintu valu. Viskas idealiai labai gražiai susitraukia ir puikiai laiko. Atliekamus galus nusikirpam. Ar aiškiau ryte jau kažkas? Mhm. Beveik užmygo. Užmygo beveik mūsų žiūrovas. Ne, aiškiau tai. Taip, prisirišus fluorkarboninį valą. Aš jo prisisuku, va, žiūrėkit, iki galūnės. Nu, kažkur va tiek. Tokią atkarpą. Rišu ilgą atkarpą. Nes aš labai mėgstu dropšotą kelt. Mėgstu kelt dropšotą netgi į 2 metrus, į metrą, į metrą su pusę. Tai nebijokit, nes ešerys, kadangi vasarą jis yra dažnai pakilęs, jis įmedžioja. Tikrai būna vidurinio vandens sluoksnį ir nereikia bijot kelt aukštai dropšotą. Taip. Ką mes apačią nusikerpam. Dabar išim žiūrėti dropšotinį kabliuką. Reikia verti ne viršui kabliuką, o apačią. Į apačią, kad žiūrėtų. Va taip. Matot? Dropšotinis kablys kaip grįžamas. Užveriamas visai ant valą, žiūrėkit. Darom kilpą. Va, padarom kilpą, paėmam čia su pirštai ir sukam. Valą, va, tarp valą. Sukam, sukam, nu, 4-5 kartus. Va, susisukam, tada kabliuką dedam į kilpą. Ir gaunas, matosi, jau kablys persivertė. Va, ir iš lieto užtempinėjam. Op. Štai pas mus yra drapšotinis kablys. Jis va taip turi stovėti ant valo. Tai galim iš karto užsidėti guminuką, kad neužsikabintų mūsų kabliukas. Tai čia bet ką, va, kokį flituką. Guminuką aš veriu dažniausiai taip, per galvą. O. Kaip dropšotas. Prie galo rišam tiesiog paprastai sektuką. Čia rišimai bet kokie jums patinka, tokį riškit. Čia aš rišu tokį, nes man toks fainas. O, tiesiog paprastai prisirišam sektuką. Nusikerpam laisvą galą ir dedam kabliuką. Šiuo metu aš dėsiu džigrigą. Aš biškį šiek tiek, vat matot, visą išardau visą sektuką tam, kad pervert kabliuką aukščiau. Va, aš jį pakabinu čia. Ir svarelį. Ar turim džigrigą. Ir aišku, čia galim, aišku, šitą nuėmam. Galim kabinti galvaką, galim kabinti čia burašką. Čia galim keisti į visokias sistemas. Matau, tendemas ir įdomus, kad
mes galim pabandyti daug, daug sistemų vienu metu žvejojant. Ir mes, pavyzdžiui, galim įsivaizduokit pravedimą, galim daryti su dropshoto, ne? Sustojam, tada orientuojamės į jigrigą. Galim tada jigriginti. Nu, galvoju, reikia tiesiog persijungti iš vienos sistemos į kitą, nors mes jas traukiam dvi, bet mes galim dirbti su viršutiniu kabliu, galim dirbti su apatiniu. Galim pradėti tiesiog jiginti. Galim ten, pavyzdžiui, jigriginti. Galim karolina kažkokia būti prisirišę. O tam esmė, kad atsirink džuvį ir kadangi mes turim dvi sistemas, taip greičiau atrinksim ant kokios sistemos kimba, o kada atsirinksim, mes viršutinį kablį tiesiog galim nuimti masalą ir žvejoti su tuo ant ko kimbas. Va tokia visa idėja šios sistemos. Kaltimas, alai, va, 30 varai, net nesujuda. Staliukai iš tikrųjų iš tie atsigeni dalykai. Nebent greit prasuksiu. O, vyrai. Didelių reikia. Senai tokių jau būtų. Kurie gėlės tik kastas. O, aš jau nebėgtų metų. Anda gėlą, gana. Ais, tėvė. O, gražesnis. Gražesnis. Dropshot ir flitas. Panašu, kad bus turbūt šona, jeigu jau pagal šiandien. Baudžiu. Ir yra, dėsiu turėtų būti. Nu. Kaip dėsit, tai visai
Kadangi šios dienos tema buvo tandemas, ne? Tai va, matot, ir pas mane va, yra viršui dropšotinis kablys, apačioj va, čia buraška. Pradėjau su džigrigu, paskui bandžiau galvą kablį, daug ką bandžiau, bet šiandieną geriausiai kimba džiburaška. Tuoj paleisiu šeriuką, kad nekankinti ir papasakosiu. Biški, masaliukas, nežinau, bet man tai flitukas antro numerio va, žalsvas. Žiauriai gerai pasiteisina. Ir esmė kokia. Per visą žvejybą mažinau, buvau pasidaręs net iki meškerės viršaus ir va kokie atstumai susimažinau ir pats dabar efektyviausias yra va toks aukštis man. Tai va. Ir kimba tiek ant viršaus, tiek ant apačios. Tai, dabar esmė, nebijokit ant ovalo, kirpti, eigoj, žvejybos, nes aukštis vis tiek jisai įtakoja. Dabar esmė, kodėl aš susimažinau, nes va pasima. Jisai pradėjo gaudyti truputį žemesnė sistema, jam pradėjo kipti ir aš tada nusikirpau ir susimažinau. Tai va. Tokia, va toks ir malonumas. Ai, buvau net irgi nusiemęs masaliuką, čia užsidėjęs, tiesiog suknę buvau užsidėjęs, paskui buvau užsidėjęs tail spinneriuką. Tai tikrai niekas nesitrukdo, labai fainai viskas gaunasi. Nu, tam prasme, labai universali sistema, tu gali keistos masalis visai paukščius daryti, didintis, mažintis ir labai nereikia persirašinėti pastovį visko. Nu, tikrai, faina sistemytė ir tikrai naudokit. O gal Simas papasakos, kas šiandien jam pasiteisino, aš tuo metu padarysiu metimą, parodys, kaip pagauti ešerį. Va, Simu stalą. Tuo ištrauksim. Radom ešerių vakare, tai linksminomės, ne didukai tokie, bet tarp jų įsimaišo vienas kitas gražės. Turbūt padėti ekstraukti, nes per visą dieną nusilpom, tai jau, nu, vos patraukiam tos mažus. Aš įsivaizduoju, kad jau dasivėjo ir vėl sudėjo. Ui, kad stabdžiukų prašo. Turi telį biškį. Buvo ten. Buvo. Buvo pagrėbė šitą kitas. Kitą žuvęs. Papasakai. Lydeką bus pagrėbė. Lydeką arba išrys buvo. Tai žodžiu, aš šiandien gaudau su dropshotu. Jigs mažiau veikia, tai pagrind buvo dropshots. Irgi aukštis, matot, apie 70-60 cm. Kabliuks nedidelis, dropshotinis. Tuoj paleidžiu šeriuką, nekankinam. Paleidžiu kabliukas ir masalą naudoju flitą. Tiesiog užmeti, greiti su kotu 3-4 patraukimai į viršų ir smūgis. Ir viskas šiandien. Ką, gavom toliau. Gelbėk draugą vadinasi. Laida.